Meilės diena Peru paminėta įspūdingų renginių. Vienoje vietoje susitokė daugiau nei 100 porų. Įvairaus amžiaus jaunieji įžadus priėmė ir apsikeitė auksiniais žiedais bendroje ceremonijoje. Pastaraisiais metais Peru sparčiai populiarėja masinės vestuvės, jos dažnai finansuojamos valstybės. Kitame renginyje Peru simbolinės vestuvės surengė 11 tos pačios lyties asmenų. Jie reikalavo lygių teisių santokoje, kadangi Peru konservatyviai žvelgiama į tos pačios lyties asmenų santykius.